Labas vakaras, ačiū. Ačiū susirinkusiem žiūrovam. Smagu, smagu laimėti pagaliau LKL rungtynės namie. Mes kol kas visas pergalės laimėjom išvykoje, kitos pergalės buvo taurės rungtynės, tai tas svarbu tokia nuimti emocinį tą užtaisą, kodėl mes čia tuose namuose taip prastai ir tas pataikymas šiandien neblogas buvo. Tai tikrai manau, kad buvo pakankamai kieta kova, buvo kalniukų rungtynės, tai mes geriau, tai jie geriau. Gale porą gerų atakų gynyboj. Su nestandartiniu penketu polime kažkiek išplėtėm aikštelę, porą kartų įmėtėm tos vadinamus end-one'us su pražanga ir pavyko laimėti. Pirmavot beveik visų rungtynių metu, turėt ir dviženklę persvarą kelis kartus. Ko vis pritruko, kad galbūt nulaužt anksčiau mačą? Tai varžovų treneris keitaliojo ir derinius, ir gynybas, bandė išmušinėti mūsų iš derinių, bandė vis kitom opcijom atakuoti. Kaip minėjau, prieš transliaciją yra pakankamai sunku ruoštis varžovui, kai žinai, kad treneris pasikeitęs ir jisai tik tai įkelinėja savo idėją, savo filosofiją ir tu gali daugiau variantų nuspėti, kur reikės kaip ką gintis, bet vėlgi tai tam ir yra taisyklės gynyboje. Kai mes jų laikydomės, atrodo viskas gerai, bet būdavo vėl kažkuris vienas užmiršta į dvigubinimą eiti, kur reikia neiti, mes einam, tai tokių vat, mūsų pačių klaidų, bet kaip sakau, turim nulenkti kepurę prieš varžovą žaidė gerai. Antroji daly, Kiltinavičius nebeleido žaisti Braunui ir sakė, kad tiesiog jis nesigina. Jūs jautėt ir prieš rungtynių metu, kad per Brauną galima eiti keurai? Keli momentai. Vienas tai jo tas saizas vadinamas, tai mes žinojom, kad mes galim pasinaudoti tuo ir bandėm ir kelis kartus atrodo tas neblogai pavyko, bet jis labai neblogas žaidėjas polime. Mums tikrai buvo galvos skausmas ir atrodo mes neišsprendėm to rebuso. Tai gal iš dalies gerai, kad žaidėjas prastai gynėsi ir treneris jo nenaudojo antroj pusėj, nes tikrai mums buvo, kaip matėm prie tos stepautinės gynybos, mes pakankamai daug pražangų prisirinkom, tai Braunų būtų dar manau, sunkiau. Marcinkevičius sužaidė karjeros rungtynes, 20 naudingumo balų. Kiek potencialo dar turi šitas žaidėjas? Turi. Ir kaip sakau, aš visai ką lyginu ir jį, ir Tomą, jie grįžė po Amerikos, jiem reikia to laiko sugrįžti tą europinį krepšinį, bet šiandien pagrindinis dalykas ne tik iš jo, turbūt gal nenoriu išskirti tų žmonių, kurie pastoviai performina, visada turi neblogus tiek statistiką, tiek žaidimą, bet šiandien Duala, Rafaelis mūsų ir Justas sužaidė puikias rungtynės iš tos kovojimo pusės, kur kaip sakau, Rafa ten tų taškų neįmėtė kamulį, susirinko apsigynę, kas mums buvo svarbu. Tai sakau, tikrai džiugu ta kova ir tas minutės, kur duoda kitiem kažkam atsipūsti, ne tik gavosi, kad davė atsipūst, bet dar padėjo komandai. Paliko komandą Paulius Petrilevičius. Kiek sunku bus surasti bent kažką jau panašaus į jo vietą? Na, jūs suprantat, kad vieną naudingiausių komandų žaidėjų pakeisti yra sunku, bet pasikartosiu vėl, mes kitu atveju mes Paulius negalėjom, mes nebuvom pakankamai pajėgus klubas paimti Paulių be opcijos jo išėjimui. Tai mes dėkojom kaip kėdainiečiai už tą atiduotą laiką čia, bet dėja tokia situacija, kad jisai išvyko, o mes faktas, kad ieškom nuo tos minutės, kai sužinom, kad Paulius išvyksta, ieškom, bet žinot, tai, manau, sakau, kai kurios komandos jau nuo sezono pradžios arba vis dar ieško. Na, sveikinimai Kėdainių komandai su pergale. Tikrai apmaudu, nes šiandien galėjom laimėti. Manau, kad antroji pusė žaidėm žymiai solidesnį krepšinį negu pirmoji. Pirmoji nei polime kamuolys vaikščiojo, nei iš vis gynyboj kažką darėm rimtesnio. Ir tiesiog per daug darėm, na, pastangos klaidų, mental klaidų gynyboj labai lengvai rinko taškus. Antroji pusėj jau gynėmės, mano manimu, žymiai geriau. Jeigu ne kelios visiškai vaikiškos klaidos, kurios leido jiems pelnyti lengvus taškus, manau, kad būtume 30 kelis taškus praleidę antroji pusėje, pagal tai, kaip mes gynėmės kitas visas situacijas. Na ir
vėlgi apibendrinant, manau, kad mes turim ir pozityvių dalykų šiandien rungtynėse, bet žinoma gaila, kad neiškovom pergalės. Bet aiškiai matom, kur turim dirbti toliau ir kryptingai dirbsim tą kryptim. Dar tik norėjau pasitikslinti, Mariau, sakot, ginėtės ženkliai geriau, bet pirmoji daly praleidot 46, antroji 43 taškus. Taip. Yra tas skirtumas tikrai toks ryškus? Yra, taip. Antroji pusėje buvo tokių žioplų klaidų kelios. Pražangos ten pabaigoj. Pora net kovotų kamulių. Ir realiai kokybinė prasme tikrai buvo skirtumas gynybos pirmoji pusė ir antroji pusė, nors statistiškai skirtumas netoks didelis, bet mes dėka to solidesnio žaidimo gynybo ir turėjom galimybę laimėti iš tikrųjų. Tiesiog pritruko truputį geresnio pataikymo, prameti, manau, nemažai gerų metimų. Antroji pusė buvo pavykė jums kelis kartus priartėti, gale irgi trūko nedaug to kovingumo, atrodo vis daugiau ir daugiau komandai. Aš manau, kad šitą problemą mes jau išsisprendėm. Mes jau tikrai turim pastangą, dabar jau turim eiti kokybės link. Kokybės link išpildymo, supratimo. Nu, žaidėjai pasijungė. Kai sekančių rungtynių turėsim visą savaitę, tai mums tos treniruotė, kiekvieną treniruotė yra aukso vertės. Dariaus Tarvido debiutinės rungtynės, kokį įspūdį kol kas palieka? Labai gerą įspūdį palieka, žinoma, dar tiesiog dėl treniruočių stokos kartu. Dar kai kurie dalykai jam užstringa, gynyba ir polime, bet na, akivaizdu, kad tai svarbu žaidėjas man bus labai. O kada Taurą Jogėlą jau pamatysim ant parketo? Kitose rungtynėse. Giedraičio situacija dar įdomi, jis ten 32 minutės šiandien žaidė, bet kiek teko girdėti, tai jis nesijaučia labai gerai, ne? Jam ten pėdas skauda, bus tyrimai daromi. Kiek trukdo jam tai žaisti? Manau, kad biškutį trukdo, bet na, situacija tai diktavo, kad man reikėjo, nors ir jisai nepataikė savo gerų metimų, bet man reikėjo, kad jisai būtų aikštelį pagal tai, ką mes šiandien turėjom aikštelį. Aha. O Brendonas Braunas antroje pusėje dėl ko nerungtyniavo? Na, daugiausiai dėl gynybinių veiksmų. Tai jis buvo problema pirmoji daly gynantis, ne? Ne tik jisai, bet daug situacijų tų, kur, na, kur aš taip negaliu visiškai kontroliuoti rungtynių kaip treneris, kada mes prasileidžiam tokius dalykus gynybai. O rungtynių pabaigoje nebūtų buvę jo didžiulė nauda polime, ypač kai mačiau, kaip tarkim su Vilkais, čia prieš kelias dienas vienas traukė gale polimą, kai jau tas polimas strigo, nesinorėjo? Ai, Vilniop tą gynybą, dabar reikia taškų. Ne, nesinorėjo. Pačiam gale. Manau, kad mes visai neblogus metimus susikūrėm. Buvo 3 taškai ir mes padarėm, na, išsimetėm beros laisvą 3 vieną. Per 3 taškų susikūrėm komandiniais veiksmais, susikūrėm metimą. Man labai svarbu komandinis krepšinis ir kad kamuolys vaikščiotų ir kad mes taktiškai protingai žaistume, atakuotume tai, ką norim atakuoti ir kad mes įvykdytume tą aikštelę. Kartais man ir to trūksta. Du legionieriai jūsų komandai jau tapo nepageidaujami ir tokią žinutę nusiuntęs Braunui negalvojat, kad jis gali tapti trečiuoju, kuris paliks komandą? Na, mes kalbėsime, žiūrėsim pagal situaciją, bet aš turiu dirbti darbą taip, kaip aš jį matau ir suprantu. Ir aš tikrai žinau, kad krepšinį reikia pradėti nuo gynybos, aš taip suprantu krepšinį. Ir na, žiūrėsim, kaip viskas išsispręs. Galvojat, kad Braunas turi potencialo tapti jūsų stiliaus žaidėjų šitoj komandai? Nežinau, laikas parodys. Atvyko porą naujų žaidėjų, ar dar papildymo artimiausiu metu planuoja? Dar turėtų būti taip.